turiu bėdų su skydliaukė, jį pas mane sulėtėjusi. Tai nėra pasiekmė, tai yra pasiekmė. Hormonai. Estrogenai, progesteronas, testosteronas, ane? Sakykime, va, tai yra, va čia vat, hormonų toks balansas. Ane? Estrogenai, progesteronai, testosteronai, yra toks balansas. Ir šitie hormonai tarpusavėje jie savykauja. Ir dabar, jeigu yra per mažas kiekis estrogenų, tai yra begalinis potraukis saldumynams. Jeigu jūs valgote saldumynus, jūs griaunate visą kitą sistemą, tą suprantate, ne? Nes jau čia grupėse nesat, jūs tą turite suprasti, kad jūs griaunate tą visą sistemą, griaunate imuninę sistemą, griaunate žarnyną ir taip toliau. Ne? Per mažas progesterono kiekis sukelia nevaisingumą, sukelia nerimą, sukelia visą nervinę sistemą ten iki ten raudonų lempučių, ne? Tada PMS-ai moteriški, labai skausingas menstruacijas, padidėjusią apetitą, svorio augimą arba svorio labai didelį kritimą. Ir žmonės tai sutapatina kaip su valgymo sutrikimais. Dabar valgymo sutrikimai, kada būna valgymo sutrikimai, organizmui yra begalinis stresas. Ir ypatingai įtakoja visą antikščių veiklą. Ypatingai sutrikdo visą antikščių veiklą, kuri atsakinga yra už streso hormono visą gamybą. Antikščių stresas tiesiogiai įtakoja skydliaukės visą veiklą. Ir skydliaukė gali būti pagreitėjusi, gali būti sulėtėjusi, nesvarbu, kokia tai bebūtų. Bet tai, suprantate, tai yra, kaip sakau, pasiekmė. Tai vis tiek, kas tai bebūtų dabar, jeigu jums atsakymas, ar aš galiu atsakyti, kartu dirbant mes galim tai išspręsti. Dabar, jeigu jūs pati, tai turite tvarkyti savo sąmoningumą, tvarkyti savo visą nervinę savo situaciją, visus stresus, įtampas, nerimus ir visą kitą priimti pasaulyje, džiaugtis gyvenimu, pradėti mylėti save ir 100% tvarkyti visą 100% mitybą. Ar tai yra sunkiai pagydama liga? Ne, tai yra labai lengvai pagydama liga. Po gumburio, hipofizės, antikščio, ašies, visas sutrikimas. Sutvarkius po gumburio, hipofizės, antikščio, ašies šitą sutrikimą, viskas pasibaigė. Ir viskas atsistoja į savo vietas. Tai iš tikrųjų viskas čia.